Sveiki, mano vardas Ivana, aš esu kvalifikuota dailininkė, taip pat Artrum studijos įkūrėja. Studijoje galima išmokti piešti, tapyti, taip pat įsigyti ir mano autorinių kūrinių. Pamokos vyksta pagal skirtingas amžiaus grupes, tai yra vaikams, jaunimui ir suaugusiems. Taip pat yra du mokymosi lygiai, pradedančiųjų ir pažengusiųjų. Todėl piešti ir tapyti gali kiekvienas, nepaisant turimų įgūdžių ir amžiaus. Kviečiu jūs visus užsiregistruoti į pamokas www.artrumstudija.com. Nuorodą pamatysite apačioje.